Ekspertai pataria. Laida Ekspertai pataria pristato Ignitis eparkai.lt. Sveiki, mėly žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Lina Lunieckienė, jūs klausotės laidos Ekspertai pataria, kurioje šiandien dar kartą kalbame apie nutolusias vėjo elektrines ir kaip kiekvienas mūsų galėtume nuomotis vėjo jėgainę ar jos dalį. Kaip veikia šis nuomos procesas, kiek kainuoja tokia paslauga, kokie privalumai, naudos, taupant savo išlaidas elektros sąskaitoms padengti ir kiti praktiniai patarimai skambės šiandien mūsų laidos metu. Taip pat norime atkreipti dėmesį, kad klausimus laidos pašnekovui galite užduoti ir jūs, mėly žinių radijo klausytojai. Studijos telefonas 85-243-1431. Malonu pristatyti laidos pašnekovą. Šiandien studijoje pas mus vieši bendrovės Ignitis plėtros vadovas Karolis Dargis. Sveiki, gerbiamas Karoli. Sveiki. Taigi, prieš gerų porą savaičių mes kalbėjome apie šią naujovę, apie vėjo jėgainės, kurias galima išsinuomoti. Ir tada taip gan ambicingai pasakėm, kad lietuviai pirmieji pasaulyje gali išsinuomoti nutolusias vėjo elektrines. Mes vis dar pirmieji ir vieninteliai? Kiek mūsų žiniomis, tai taip, vis dar kol kas išlaikome. Niekas dar šios vaikos idėjos nepasigavo ir nepritaikė. Kol kas ne, aišku, reikia irgi būti atviriem patys savo, kad ir Lietuvos sąlygos, teisinė bazė mums būtent taip padeda leisti ir būti unikaliems pasaulyje, nes kitur šiek tiek yra tokio apribojimo, kur galbūt neveiktų toks pat modelis, bet to pačiu ir mes iš tikrųjų dirbame, kad tas modelis ir būtų pritaikomas ne tik Lietuvoje, nes ir veikiame mes irgi nevienoje šalyje, tai ir žiūrime ir kitas savo rinkas, kur irgi norėtume pristatyti. Tai kol kas esam pirmi pasaulyje, bet tikrai suprantame, kad atsiras ir kitų konkurentų, kurie irgi, manau, labai kviečiami tam, kad verstų mus pasitemti irgi. Ir tobulėti tikriausiai, tikrai, ne? Taip, nes kas jau kas, bet konkurencija visą laiką verčia tobulėti. Karoli, gerai, prakalbot apie modelį, tai dabar jau kalbėkime apie tai, kas tai per modelis. Gal pagrindiniai praktiniai patarimai tie, kurie turi minčių, norų ir intencijų būtent išsinuomoti nutolusias vėjo elektrines. Kaip veikia tas modelis? Gal pristatykim klausytojams, kad būtų labai aišku visiems. Tai iš esmės viena pusė yra gan paprasta, ar ne? Tai yra tiesiog išsinuomama dalis bendro vėjo parko visos jėgainės, ar ne? Priklausomai, kiek ten jos reikia, įsivertina žmogus pagal savo suvartojimo elektros energijos išlaidas, kiek jis išleidžia, ar ne, pagal savo tarifą. Tai ta nuoma vyksta labai paprastai, mūsų platformos pagalba, prisijungus, įsivertinus ir užsirezervavus tą dalį ir po to, kai jis pradeda veikti, tai automatiškai gali yra priskirta va, tiem dviem metam, kurio metu nuoma vyksta. Kitoje pusėje, kai ta elektrinė yra išnuomata, vis tiek jinai generuoja elektros energiją ir jinai kažkur turi nukeliauti. Ne? Tai ta elektra iš tikrųjų keliauja mum įgninti kaip tiekėja. Mes konvertuojam tą elektros energiją į piniginę vertę, taip galima pasakyti, pagal tuo metu biržoje esančias kainas. Ir ta vertė yra naudojama, kad sumažinti kliento elektros energijos sąskaitą. Tai taip trumpai kalbant, suvartojimo arba tas elektros tiekimo dalis niekur nesikeičia, kokią aš užfiksavau planą, kiek aš vartoju, taip ir vartoju toliau, nieko ten perjunginėti ir kažkokių kitų veiksmų nereikia daryti. Tik atsiranda atsiras papildoma eilutė sąskaitoje, kurie būtent atsivaizduos, kiek jūsų ta dalis sugeneravo elektros energijos, kokią vertę tos elektros energijos ir kokią nuolaidą jūs būtent gavot savo elektros sąskaitai ir taip iš karto mažinat savo išlaidas už elektros energiją. Noriu priminti, kad mes laukiame ir žinių radijo klausytojų skambučių, telefonu 85-243-1431. Jeigu turite klausimų apie šią naujovę, apie vėjo elektrinių nuomą, tai mielai kviečiam paskambinti ir užduot klausimus. Karoli, kokie privalumai didžiausi jūsų galva šiame modelė, šiame projekte vartotojui turėtų būti? Ką jūs įvardinate ir kaip jūs einate į klientą ir sakote jam, va čia yra gerai, tu sutaupysi? Mhm. Tai trys pagrindinės aš tokius gal išvardinčiau, tai kas aišku labiausiai mums ir matom ir klientams svarbu, tai tas sutaupimas, tai apie kurį kaip ir kalbame, kad galima sutaupyti ir sumažinti savo elektros išlaidas iki 20%. Na, aišku, labai priklauso nuo vėjo generacijos. 20% galima sutaupyti savo. Penktadalį iš esmės savo elektros sąskaitą sumažinti. Aišku, jis gali važiuoti tiek į viršų, tiek į apačią, priklausomai kokia būna rinkoje elektros kaina tuo metu, kiek vės pripučia, galima taip sakyti. Tai čia tas toks pagrindinis ir kas pagrindinis varomasis, sakyčiau, dėl ko žmonės renkasi. Kita dalis, tai tikrai nemažiau svarbi, tai yra žalumo aspektas, nes jūs iš tikrųjų
tikrųjų tiesiogiai, ar ne, prisidedate prie tos žaliosios generacijos, nes turėdami jau dalį veikiančio, kuris veiks tas parkas, ar ne, ir statomas, tai jūs tiesiogiai prisidedate prie tos generacijos didinimo. Na ir kitas tas toks yra šiek tiek apsidraudimas nuo tokių visokių kainų šokų, kurių mes turėjom praeitais metais, kartu to pačiu ir vietą papildomą naudą, kad jisai lyginant su saulė, galbūt kaip pavyzdys, kuri labiau šviečia nu, vasaros periodą. Aš norėčiau, vasaros periodas. Taip, gerai, taip. Apie tas 5 valandas sausį grįšim. Grįšim, tikrai taip. O vės iš tikrųjų daugiau mažiau to lygiai pučia visus metus. Kaip taisyklė iš tikrųjų yra toks pakritimas šioks toks lengvas vasaros metu, bet tada turime saulės daug ar ne, tai toks išsibalansavimas tos va, 2 technologijų labai puikiai veikiantis. Tai netgi ir tie, kas iš tikrųjų turi dabar saulės parką ar nenutolus ar ant stogo pasistatę elektrinę, jiem irgi labai puikiai tinka šitas dalykas, nes jisai dar padeda dar tapti atspariem ir to, dar labiau tolygiau išlyginti visas va, tuos trūkumus galbūt kitų technologijų, kurias turi. Tai va grįžkime prie saulės, ar ne, ir tas 5 valandas, kur čia paskaičiavo, kad sausio mėnesim, pas mus tik 5 valandas per visą sausį mes turėjome saulėtų dienų. Tai ar aš teisingai suprantu, kad jeigu aš turiu ir saulės elektrinę, ir turiu vėjo elektrinę, tai man sausis, kaip sakant, visiškai neblogai ir sektusi, nes, nu, kai saulė nešviečia, tada aš galiu su vėju draugauti. Iš tikrųjų, netgi ir net neturint vėjo, vis tiek yra verta turėti ir saulės parką, dėl to, kad Lietuvoje iš tikrųjų mes turime tokį veikiantį apskaitos modelį, gaminančio vartotojo modelį, tokį vadinamąjį, kuris leidžia būtent tokiais periodais, kai tos saulės nėra, nes nu, natūralų žiema ir ypatingai kokį sausį turėjom patys matėm tos saulės, iškojom tos debesyse. Tai jūs ką sukupėt vasaros metu, ką jūs elektrinė sugeneruoja, jūs tą po to galite išnaudoti žiemos periodu. Niekur nedingsta. Ką aš sukupu. Aišku, fiziškai ta elektra, jinai iš karto suvartojama kaip pagaminama, bet tai yra valstybės nustatyta tokia schema, galima taip pasakyti, ar modelis, kuris leidžia būtent, pasakysiu kabutėse, nes, nu, kaip sakau, fiziškai niekas jos nesaugo, bet kabutės yra pasaugojimo tinkluose ir po to jau, kai jos reikia ar vakare, ar žiemos periodu, jūs susigražinate ir irgi pasidengiate savo poreikį. Tai bet kuriuo atveju tiek tas, tiek kitas variantas Lietuvoje puikiai veikiantis, o jeigu abu dar jį komponuojama, tai iš viso ramybė žmogui. Išklausykim klausytojo, sveiki, sakė Linas, mums paskambino. Linai, ar girdit mus? Taip, girdžiu. Iš kur skambinat, būtų įdomu sužinot? Iš Kauno rajono. Taip, Linai, koks bus jūsų klausimas? Klausimas toksai, jeigu nuperki kažkokią tai dalį, nu, išsinomuoji tos elektrinės, ten gauti 20% sąskaitos sumažėjimą. O jeigu nupirksi 5 kart didesnę dalį elektrinės, tai gausi sąskaitos sumažėjimą iki nulio. O jeigu nupirksi 10 kart didesnę, tai bus jau, sakykime, teigiamas. Net jums sumokės, ar ne? Gerai, supratom klausimą. Taip, Karoli, kaip komentuojat? Taip, patikslinsiu šiek tiek patį tą modelį. Ta elektros energijos vertė, kuris sugeneruojama ar ne, jinai yra naudojama sumažinti tik tais elektros energijos sąskaitai. Šalia vartotojas jisai vis tiek turės mokėti nuomos mokestį, ar ne? Tai dėl to mes ir skaičiuojam, kad tas 20% atsiranda iš to, kad realiai elektros sąskaitą įmanoma net pilnai pasidengti, bet atsiranda kitos tos nuomos išlaidos, kurių prieš tai nebūtų, tai yra nuoma ar ne už tą vėjo elektrinės dalį. Tai reiškia pasiekti, kad tai pilnai pasidengtų. Teoriškai ir praktiškai mes nematom tokios galimybės, nes natūralu, kad vis tiek ta nuomos kaina, jinai irgi tai yra išlaidos žmogaus, kurios jis jas patiria, bet tik tai skaičiuojant, kiek tu išleisi, kaip sakyt, kiek išleidžia žmogus nieko nedarydamas ar netoliau mokėdamas už elektrą ir jis pradedamas nuomoti, tai va čia ir gaunasi 20%. Tai klausytojo tos pavyzdyje, tai dėja taip nėra, nepavyktų, dėl to mes ir sakome taip atvirai, kad nu, visi suprastų, kad neįmanoma pilnai pasidengtos sąskaitos, tiek už nuomą reikės mokėti šalia tos elektros sąskaitos mažėjusios. Ir jūs kalbat apie nuomos mokestį, tai koks tas nuomos mokestis yra ir nuo ko jisai priklauso? Ar tiesiog fiksuotas nuomos mokestis, nesvarbu, kiek ten tų jėgainių elektrinės išsinuomio, kaip yra čia? Tai nuomas skaičiuojama 1 kW per 1 kW, taip galima pavadinti, tai pavyzdžiui 1 kW galios elektrinės nuoma kainuoja 36,48 €. Ir nepriklauso, kiek jinai pagamins, kurį mėnesį, jinai vis laik yra fiksuota, kiekvieną mėnesį mokama tiek pat. Tai iš tikrųjų priklauso jinai tik nuo to, kokio dydžio galios ta elektrinė bus išsinuomat. Jeigu ten 2 kW, tai reikės mokėti kažkur 72 €, jeigu daugiau, tai dar daugiau, ir jinai iš esmės nekintanti fiksuota visą laikotarpį. Karoli, Linas sugrįžo pas mus dar kartelį, tikriausiai nepilnai gal atsakėm. Taip, Linai, klausom jūsų dar kartelį. Į atsakymą norėčiau gal pakomentuoti. Gerai, prašau.
jeigu aš pasistatau savo saulės elektrinę, tai jeigu aš jos pasistatau pakankamą kiekį, aš galiu, kaip pasakyt, už elektrą kaip ir visai nebemokėti. Ar aš galiu nusipirkti vėjo jėgainės tiek, kad man nebereiktų mokėti, nes tikslas yra toks, kad būt nepriklausomam nuo kažkokių kainų, nuo kažko tai. Kad galėtum turėti savo ir nereiktų mokėti, o ne ten tik tai sumažins 20% sąnaudas ir panašiai. Dėkui iš klausimą. Tai ar galima nusipirkti? Šiai dienai vėjo elektrinės negalima nusipirkti. Pagrindinė tokia praktinė, kaip sakyti, tas stabdom, nes mes irgi galvojam iš tikrųjų, nesuprantam, kad žmonės ir iš saulės parkų, pavyzdžiui, kad labai linkia ir nori įsigyti, būtent va, to pavyzdžiui, kurio paminėjo Linas. Bet problema yra, kad vėjo elektrinė, ar ne problema, bet tiesiog tokia realybė, kad jinai laikoma nekilnojamo turto, kaip nekilnojamas turtas, nekilnojamas daiktas. Todėl, jeigu būtų norima ją įsigyti, turi tada įsijungti notarinės sandorio formas, tai reiškia, reikia pas notarą, na ir tiesiog, kai toks didelis kiekis tų klientų, pavyzdžiui, kaip pavyzdys, mes dabar turime jau pusę tūkstančių klientų, kurie rezervavo dalį to vėjo elektrinės, kur yra statoma, tai tiesiog praktiškai tai nebūtų įmanoma padaryti, kad su visais ar nesuvaikštų pas notarus, pasinėti sutartis, papildomi mokesčiai ir tai tiesiog, nu, tas, kaip sakyti, ekonomika jau pradeda griūti po truputį. Tai šitoj vietoj šiai dienai kol kas negalima, bet tikrai lygiai greičiai mes ieškome tų būdų variantų, kaip padaryti, kad dar didesnė ta vertė. Nes taip atvirai pasakysiu, kad šiai dienai šitas modelis jisai yra padeda sutaupyti 20%. Tai taip, kad visiškai iki nulio susimažinti išlaidas ir investuoti ar ne kažkokią pinigų sumą šiai dienai negalima, bet ateityje manau, kad tikrai sugebėsime rasti kažkokį vieną ar kitą modelį, kuris padėtų būtent dar padidintą sutaupimą, pasinaudojusiu pilnai va, ar įsigyjant, ar investuojant kažkaip tą vėjo parką. Tai mes dabar atsakant, Linui, kol kas bent jau iš jūsų nusipirkt vėjo jėgainės, vėjo elektrinės negalima. O apskritai yra tokia galimybė, na, sakėt, kad notarai, sakėt, kad daug rūpesčių ir atsiperkamumas tikriausiai kelia klausimą, tada jeigu pats žmogus tikrai nori turėti savo vėjo elektrinę. Jeigu taip net toliau nuėjus ar ne, tai jeigu kalbam, kad ten fizinis asmuo norėtų įsirengti pas save namuose tą vėjo elektrinę, tai kiek žinau, yra tokių variantų, bet tenai vėlgi reiktų tada jau vertintis ir vis tiek greičiausiai saulės elektrinė labiau tas toks paprastinis variantas, kurį galima paprastam žmogui įsirinkti savo namuose. Kai kalbam apie vėjo elektrinės, vis tiek jos jau ir statomas didesnės galios, daug daugiau investicijų reikia, infrastruktūrą paruošti, todėl vat, ir yra tas efektyvus išnaudojimas, kai statomas didelis parkas ir tada jo dalis kažkaip ar ne išnuomoja, o jeigu ateities sugalvosim kaip ir nusipirkti, tai ir tą bus galima padaryti. Nes šiai dienai kol kas Lietuvoje nesugirdės tokio varianto. Kad būtų galima, nu, ypatingai fiziniam asmeniu, juridiniam galbūt taip dideliom įmonėm ar kažkokiom gamyklom, ar ne, kurios galbūt jau tikrai didesnis tas elektros vartojimas ir galbūt ten jau ekonomika yra. Atsiperkamumas, jūs sakėte, toksai tikriausiai gaunasi. Užsiminėt, pusę tūkstančio jau turite užklausų, derinat sutartis. Kokie pagrindiniai klausimai kyla tiems pusiai tūkstančių? Pagrindiniai klausimai pasirašant, derinant sutartis, ką galbūt prieš tai, prieš startuojant projektui netkreipė dėmesio, dabar galbūt, o tikrai, čia kažkur kažką praleidom. Ką čia stebite? Tai natūraliai, kaip ir kadangi esam tie pirmieji, nes to pirmumu ateina ir tam tikri iššūkiai, nes niekas iš esmės pradžioje nesupranta ir tas savaime aišku. Tai tiesiog pradžioje labai paprasti tie klausimai, kaip tai veikia, va, tą patį, ką mes dabar kalbam, koks tas modelis, ką čia padengia, kiek čia aš galiu sutaupyti, kaip tas sutaupimas skaičiuojamas, ar tikrai tai bus, kas bus, jeigu nesutaupysiu. Va, tokie įvairūs klausimai, kurie nu, natūraliai tam, kad išsiaiškinti, kad suprasti, kaip veikti. Ir nes pats rezervacijos procesas ir pats tas visas kelionė to klientui yra labai paprasta, viskas padaroma tenai online, nu, nereikia niekur vykti, kažkokių dokumentų prisijungiama prie mūsų platformos, su banku suvedama savo duomenis, pasirinkus, kiek norima ir ne. Tiesiog sumokės rezervacijos mokestį, jūs paprasčiausiai jau turit savo rezervuotą kažkokią dalį tos vėjo elektrinės ateityje. Sveiki, Arūnai, jūs eteryje, klausom jūsų klausimo, iš kur skambinat, būtų įdomu sužinot. Labą dieną. Sveiki. Mano klausimas būtų toks, nes vienas pašnekovas čia kalbėjo, kad jeigu ten išsinuomotų žmogus daugiau už jis ten turėtų sukaupti didesnę dalį, kaip sakytų, pinigų gražai padengti tai sumai ir tada, kai ta graža jau viršyje tą sunaudotas elektros kiekį, tai ta dalis būtų apmokestinama, nes, kaip čia aš supratau, jinai bus į paslaugą padėta. Tai kokia bus nauda, kiek mes prarasime, kiek tas žmogus praras lėšų būtent toje paslaugoje, jeigu jis
pasimtų didesnį kiekį, išsinuomotų didesnį kiekį elektrinės. Ačiū, ačiū Arūnai, Karoli, jūsų atsakymas. Labai geras klausimas ir dėl to mes kaip ir rekomenduojame ir duodame klientams skaičiuoklės, kad įsivertint būtent tokios elektrinės, kurios reikia. Nes tokiu atveju, jeigu iš tikrųjų žmogus viršija tą ar ne savo, kaip sakyti, sugeneruoja daugiau tos vertės negu jo ta einamoji elektros energijos sąskaita, tai šitoj vietoje mes irgi iš tikrųjų naudojam panašų modelį kaip ir su saulės elektrinėm, yra tas toksai kaupimo periodas, galima jį pavadinti, tai visų nuomos periodo metu. Kiekvieną mėnesį natūralu bus ta vertė vis skirtinga. Vieną mėnesį geriau vės papus ar ne, kitą kartą mažiau ir ta suma skirsis, o jūsų vartojimo dalis irgi skirsis. Tai tais atvejais, jeigu, pavyzdžiui, einam į mėnesį, jūs suvartojate ten, tarkim, už mažesnę pinigų sumą elektros, o pagaminate už didesnę ir jums ten lieka, na, kaip pavyzdys, ten koks 10 eurų, tai jokios problemos nėra, jie niekur nedingsta, yra laikomi kitam mėnesiui. Tai kaip kaupiamasis toks ir važiuoja. Ne modelis. Bet tą, ką, manau, ir klausytas klausė, ar ne, po tų 2 metų, pavyzdžiui, ar ne, arba nutraukus tą nuomos, tai kas vat, su tuo perteklium. Tai iš toje vietoje jau natūralu, kad kol tai yra naudojama padengti mano elektros išlaidas, todėl tol nėra apmokestima. Bet kai tai jau kalba eina jau, kad aš noriu, nežinau, ar išsigryninti, ar kažkur jau pernaudoti kažkokiam kitokiam paslaugom, toje vietoje jau natūralu, kad jau įsijungs apmokestinimas ir greičiausiai GPM'as ir ne koks 15%, tai toje vietoje mes irgi tai labai norime pabrėžti, kad tai nėra, kaip sakyt, produktas, kuris suteikia galimybę užsidirbti. Ne? Tai yra produktas, kuris... Neversliukas. Neverslas. Tai yra grinai sutaupimui, sumažimui savo elektros išlaidos, prisidėjimui prie žalumo didinimo, nepriklausomybę savo irgi skatinimo. Tai yra va tokio tipo produktas, o ne tam, kad investuoti ar ne ir užsidirbti po to ir gauti gražą kažkokį. Karoli, prakalbote apie patarimą, kokio dydžio man reikėtų ar ne išsinuomoti vėjo elektrinę. Tai sakykite, kaip čia dabar žmogui susigaudyti, kokios jam, imkim standartą, ar ne, kiek ten, 60 kvadratinių metrų, 50-60 kvadratinių metrų ploto būstas, kiek miesto centre, pavyzdžiui, arba miegamajame rajone, kaip man susižinoti, kiek man reikia kitos, kokios dalies man reikia vėjo elektrinės. Tai galime paimti tokį pavyzdį, kurį matome, kokį dažniausiai vidutinę elektrinę, kurią nuomojasi vartotojai, ar ne, tai vidutinis butas, taip sakyčiau, kažkur suvartoja per metus apie 3-4 tūkstančius kilovatvalandžių elektros energijos. Tokiai, tai viena dalis yra, ką reikia, kaip jau užsiminiau, žinoti savo elektros energijos suvartojimo kiekį, kita dalis reikia žinoti savo tą elektros tarifą arba planą, tai yra kiek aš moku už tą kiekvieną kilovatvalandį. Tai dabar, kaip yra ta valstybės suteikiama kompensacija, rinkoje tokia kaina maždaug apsistoja ties maždaug 28 centais ir matome, kad vidutiniškai va tie ir nuomaisi, kurie suvartoja per metus 3-4 tūkstančius, tai tokie maždaug reikia kažkur apie 2 kilovatus. Bet tam, kad nereiktų eiti ten ir skaičiuoti pačiam ant lapo rašytis ar nevertintis ten kiekvieną mėnesį, kiek pagamins, nepagamins, mes esam paruošę skaičiuoklę, kur būtent vat, su tais dviejais skaičiais atėjus, kiek aš elektros vartoju ir kiek aš užmoku už tą kiekvieną kilovatinę. Tuos du skaičius įvedus, skaičiuoklė iš karto jums parodys ne tik tais, kokios galios jums rekomenduojama rinktis, bet ir būtent visa matematika po to, ar ne, kiek pagamins ta elektrinė, kurią jūs įsinomasit, kokią vertę sukurs, kiek sutaupysit ar ne, kiek išleistumėt be nepriimdami tokio sprendimo. Tai va tikrai rekomenduoju nueiti platformą, pasinaudoti skaičiuoklę, nemokama ta skaičiuoklė, niekam nekainuoja. Įmanoma pažaisti pirmyn atgal, jeigu keistusi tas įsivartojimas ir tada galima taip ramiai priimti sprendimą. O jeigu kartais ir vėliau reikės papildomos, jeigu bus laisvos galios, galima didinti, galima mažinti tą elektrinę, tai čia jau jokių problemų. Karoli, o ką jūs rinktumėte, saulės elektrinę ar vėjo elektrinę? Aš jau kaip ir užsiminiau, kad abu verta rinktis, bet jeigu šiai dienai aš tiesiog esu jau pasirinkęs prieš kurį laiką nutolusią saulės elektrinę, tai jau savo poreikį aš kaip ir pasidengiau, tai kaip ir maniau, ekonominės ir finansinės ir šiaip naudos nebelabai yra iš to vėjo parko, bet to pačiu irgi planuoju, kad galbūt didės mano elektros suvartojimą, tai aš manau tikrai prisidėsiu. Tai taip, jeigu dar taip apibrėžiant, kurį kada rinktis, tai jeigu yra galimybė investuoti, turite ar ne lėšų, kurias galite įsigyti, tai, pavyzdžiui, tą nutolusią saulės parką arba tiesiog saulės elektrinę savo namų stogo galbūt įsirengti, tai galima rinkti šitą kelią, bet jeigu jūs, tarkim, neturite pakankamai investicijų arba tiesiog nenorite investuoti, kažkur turite kitų variantų ar ne, tada rekomenduojama nuomotis, nes būtent tada tai nereikalauja kažkokių didelių lėšų pradinėje stadijoje ir jūs tiesiog iš karto susimažinant. Blogiausia, ką galima daryti, nieko nedaryti. Ar ne? Tai jeigu nieko nedarysite, tai tiesiog būsite priklausomi nuo tų elektros kainų šuolių, kurių matome istoriškai, kad gali būti labai didelių. Ir susidomėjimas augantis, kaip suprantu, vėjo jėgainėmis ir prognozuojate, kad iš tiesų jų tik tai daugės norinčių
išsinuomoti. Tikrai taip, ir tas auga ne tik tais iš tų klientų pusės, ar ne, kurie ateina, klausinėja, rezervuojasi ir nori tą išsinuomoti, bet ir kitoje pusėje ateina ir vystojai tų parkų, ar ne, nes kol kas tai yra tik tais mūsų dukterinės Ignitis įmonės, Ignitis Renewables tas parkas, bet tikrai ateina ir kiti vystojai, kurie sako, domisi to pačiu modeliu, skaičiuojasi, vertinasi, irgi stato, statybų procesai yra ir tikrai irgi pilnai svarsto galbūt irgi savo parką, ar ne, pasiūlyti išsinuomoti vartotojui. Gerai, ir Karoli, pabaigai tada labai trumpai pagrindiniai akcentai, pagrindiniai patarimai, nes laidai pabaiga. Ką jūs patarsite tie, kas galbūt galvoja, ar čia išsinuomoti saulės ar vėjo? Na, jūs jau atsakėt, ar saulės ar vėjo, bet būtent šitam projektui, kur mes pirmieji pasaulyje turim tokią galimybę išsinuomoti vėjo jėgainės, į ką turim atkreipti dėmesį, kaip įsivertinti? Kaip ir sakiau, pradžioje turite įsivertinti savo poreikį, kiek suvartuoti elektros energijos, už kiek mokate už tą kainą kilovatvalandę ir tada su tomis žiniomis nueiti į eparkai.lt ir ten jau pilnai viską praeis tą kelionę, pasirinksit ar tai saulės parką, ar tai vėjo parką, bet tikrai padarysit gerą sprendimą, kad kažkurį iš jų pasirinksit, o gal net ir abu. Ir sumažinam kiek savo sąskaitas? Su vėjo pagalba iki 20% galima sumažinti savo išlaidas. Noriu dėkoti Jums už pokalbį žinių radijo klausytojams. Primint, kad šiandien laida ekspertai patarė. Svečiavosi bendrovės Ignitis plėtros vadovas Karolis Dargis, o mes kalbėjom apie tai, kad Lietuviai yra pirmieji pasaulyje galintis išsinuomoti nutolusias vėjo elektrines ir apie jų naudą bei taupimą bei žalumą. Laida vedžiau Lina Luneckienės ir toliau likite su žinių radiju. Gražių Jums dienų. Laida ekspertai patarė pristato Ignitis eparkai.lt. Ekspertai patarė.